Tvarko ir klausimas yra apie nuostatas. Kalbėti apie įsitikinimus ir nuostatas. O kaip yra su pozityviomis nuostatomis? Ar galbūt iš vis nuostatų neturi būti? Taip, visiškai neturi būti, taip. Taip. Aš nesakau, niekada nesakiau, kad pozityvios nuostatos gerai, visos nuostatos yra blogai. Visi lūkesčiai blogai. Taip, planuoti reikia, tikslą turėti, svajonę, bet tai tu supranti, kad tu ir vadini savo žodžiais, bet vis tai lūkestis. Aš tikėjausi, kad ten bus vyras padorus. Sako, kaip tu išsiaiškini, tai žinai, jo biografija, arba tu ten kažkaip, nu, tu kalbėjai apie tai, ar ten susitarei tai. Nu, aš tikėjausi, jis atrodė, nu, kaip politikus pas mus renka. Toks atrodo solidus, o taip renka pas mus močiutė, suprantat, politikus, nu, į rinkimus. Jie neturi reitingavimo, jokių instrumentų. Jo gerus darbus padarytus, jo klaidas, kaip jis koreguos, kaip jis spręs problemas. Niekada neišgirsit iš politikų jo nei vieno, kaip jie tai darys. Jie tipo planuoja, pusė nepavyksta, paskui sprendžia, kodėl nepavyko. Viskas, jie nėra jokios, nu nieko, nei viena prognozė nepataiko. Niekada. Nu tai todėl. Nu, toks atsakymas. Toks atsakymas. Virginijau, nebent tu ten ką nors gali dadurti arba patikslinti, jeigu nori. Nežinau, aš tiesiog siūlau, žinot, kad jau esam kalbėję ir kai buvo mūsų tas susitikimas su tie, kurie pradėjo pirmą klasę Kaune, tiesiog visiems sakiau, žiūrėkit, kad įrankis netaptų jūsų tikslu. Taip, Tai čia tas pats su sąmoningumas. tom nuostatom, kad ar bloga, ar gera nuostata ir išsivalyti dabar staiga nuo nuostatų. Evgenijau, gali praplėsti tą mintį? Taip, nu tai čia vat ir faktas yra, mes turim būti laisvi, kai tu esi laisvas, tu esi nepažeidžiamas, tu priimi gali bet kokią informaciją, tu gali praleisti per save, ką reikia palikti. Tavo sprendimai yra lankstus, tu prisiderini, visata per daug galinga, kad ją įtakoti ir keisti, ne, čia daug dievi prisiderinti ir ją suprasti. Turi būti laisvas, kai tu esi dogmose, nuostatose, programuose, ar negatyvė, ar pozityvė, suprant, tai yra neadekvatus. O turi būti sąmoningumas, tai yra adekvatumas. Nu, aš biškai sąmoningumą kitaip laikau, tai yra suvoki, kas tu. Suvoki, kur tu esi, suvoki, kur tu eini ir suvoki, kas bus. Tai ir vat, mes visi tai norime, nu, tokio garanto. Tai mes siekiame ten to gausimo diplomo, tada stabiliai, tada tikrai gausim gerą darbo vietą. O taip pat mes, bet čia nuostata. Nes žmogus niekaip negali prognozuoti. Jeigu paklausiu, kodėl tu taip tiki, o tu kodėl ne? Ne, kodėl, kaip tu gali argumentuoti man, kad tau patiks gerą darbo vietą? Kaip? Tai ašgi turiu aukštąjį diplomą ir ką? Aš galiu pasakyti, nes aš padidinsiu įmonės pelną 25 procentai. Jeigu ne, tada galėsit man nemokėti atlyginimo. Suprantat? Tai yra adekvatu, tai yra konkretu. O viskas kitas sapalinės. Ir todėl ten turėti pozityvias nuostatas blogai, turėti negatyvias nuostatas blogai, tai programas, o gal geras programas, o programa sėkmė, tai yra blogai, tai yra suvaržymas mūsų, pasaulis per daug detalus, per daug didelis, kad laikytis to. Jūs galite laikytis ir paskui atsitiks kas nors baisaus. Tai yra faktas. Mes turime būti laisvi, lengvi, lankstus, adaptuotis mokėti. Žmonės nukenčia kada? Nes jie lūkesčiai. Jo, jei aš 10 metų toks pat, arba 30 metų tam pačiam darbe, nu taigi tai yra, nu nėra lankstumo, dabar, vat, kaip čia kažkas uždavė, 10 metų dirbus, vat, kaip sudėtingai išeiti į pasaulį. Reiškia, vienintelį, ką gali žmogus, jeigu jisai, bet čia kai iš mokyklėtės, tai jis turi šansų, bet visas kitas kitoks žmogus, jisai ant tiek jau, nu, susiformavęs, jo, kaip sakykime, kiti dar mėgsta sakyti, taip aš susiformavęs jau. Reiškia, nelankstus viskas, ne vaikas sieloj, vat, viduj, vaikas mirė. Nėra ten to. Nėra žaidimų, fainai, įdomu. Nėra. Ne, čia nesąmonė. Čia va taip, čia va taip. 10 metų darbe viskas, stuobrys jau žmogus. Ir jisai nieko negali. Tai jis mes darbą, jis ieškos tokio pačio darbo. Tai problema. Ir tu žmonės plaukia visą gyvenimą tam pačiam lygiui. Ir ką jūs mokinatės, ką jūs bandote išeiti šauti kitur. Į kitą lygį, teisingai, tai yra įmanoma 100%. Jeigu darysite, kaip aš sakau. 100%. Jau kitam lygiai suvokime. Bet dar turi būti psichika, energetika, na, sąmoningumas, po to realus, materialus dalykai ir kelias. Pusmetis, metai, du, trys. Nu, sporto salė ateinat, gi nenueinat ten mėnesiui ir jau jūs švarcnegeris ar ten, nežinau, kas nors dar, ne? Nu, ne, taigi reikia metų metus, kad pasiekti rezultatus pats visur.
Žmonės pasiduoda. Keista. Ir gauna tokius rezultatus. Dabar tokie greičiai, nu taip efektyviai, tai veikia. Nu jūs 9 pamoką, jūs tikrai pabandėt. Jeigu jūs 100% darėt, ką sakiau, nu jums kosmosas sakė nerealiai. Nusiraminau. Valdau savo emocijas, gaudau, kontroliuoju, niekada to nežinau, kad taip yra. 100% veikia. Iš karto. Ir žmonės neturi kantrybės. Aš nežinau, kaip jūs čia padaryt. Irgi ne. Gerai, aš čia taip patrolinu, galbūt daugiau plačiaja prasme. Gerai, važiuojam toliau.